Taip pat tokias asociatyvus vaizdelis, kai dabar visi tie, kurie pradeda po truputėlį rikiuotis į eilę, įsivaizduoja, kad taip ir bus didelis kortežas, kur nors pas karalienę, ten Škotijos gvardija ar šauliai pasitinka, atiduoda pagarbą. Todėl jau iš dabar pilnai pasiskelbusių žmonių yra du. Kiek aš žinau, visi kiti, nežinau, kaip prostitutės prie stoties maivosi, mandravojasi, tik tai skelbė daug kandidatų ir panašiai ir panašiai. Dar Cesiulis pasakė, jeigu mane partija išrinks, tai aš ir laimėsiu. Nu, čia jau iš karto gerbiamas merė siūlyčiau pasibelti iš Viekšnos duris, pasitikrinti prieš einant ir paduodant pareiškiminius dokumentus. Tačiau šiandien sąmokslo teorija bus apie tai, ką veikti Daukanto aikštėj ir du prezidentai, vien Seimo narys kits meras, Mantas Varška ir Aurelijus Veryga. Nu kaip, prezidentai jau viskas, nu, esat kandidatai, todėl vat, nuo tokio klipo pradėjome, ką veikti, reiškia Daukanto aikštėj. Mes čia daug neįsiplėsime, nes, pavyzdžiui, vat, tokia Blinkevičiūtė, ji iš karto pasakė, nu taip davė suprasti, kad čia nėra ką veikti, nes vyriausybė yra bankrutavusi, laiko tik po postai. Nu, tai dar vienas postas, nebankrutavęs nuo Matronos, yra Daukanto aikštėje. Aš tiesiog net neįsivaizduoju. Štai, pavyzdžiui, praėjusio pirmadienio laidoje Mantas pasakojo apie dvesiančią žuvis Kazlų Rūdoje, ten, kur paskui šitas Gentiliukas pasakė, kad jis melagis, viską jisai žinojo, tik tiesiog nieko nedarė. Čia Seimo posėdėje. Kokie bus veiksmai, tai čia ne šios laidos temai. Jūs galit pasakyti tiesiai šviesiai, greitai, trumpai, trys pirmi darbai. Vat, staiga, inauguruoja, uždeda karūnas abiem, ar tos ten kredencialus, ir jūs kokie pirmieji trys darbai? Mantai. Galiu? Gali. Gerai. Pirma, tai susitarimas dėl efektyvios mūsų išeivių lietuvių grąžinimo politikos ir realių paskatų jiems grįžti į šalį su šeimomis, su darbais, su pajamomis. Antra, susitarimas dėl kuo skubesnės ir greitesnės daugiabučių namų renovacijos. Pasakysiu vėliau kodėl. Ir trečia, ką jau minėjau ne kartą, tai dirb Kazlų Rūdai modelio pavirtimas dirb Lietuvai su galimybe tais pačiais metais darbo rinką viešuosiuose resursuose arba viešame sektoriuje atverti dar 50 tūkstančių žmonių mažiausiai. Nu, trečias variantas nėra girdėtas, renovacija šią savaitę jau tenai aplinkos ministerija Gentvilo emisarai pristatė taip, kad ten, nu, vienu žodžiu, geriausiu atveju ten po keli šimtus namų per metus, nes kitaip nėra darbo jėgos. Aurelijau? Aš nesu toks drąsus dar vardinti pirmus tris, todėl kad mes nei programas dar esam paskelbę. Ne, tai jau gerai, kaip asmuo, tai kaip šiek tiek, ne, tai aš nesu tiesiog asmuo. Tai prezidento rinkimuose dalyvaujama yra ne tiesiog kaip fiziniam asmeniui, tai vis tiek ta programa yra ruošiama komandos ir tada prioritetai susidėlioja, bet aš galiu pasakyti gal ne kažkokiu čia pirmas, antras, trečias, bet... Čia nebuvo, Aurelijau, pirmas, antras, trečias. Aš suprantu, ar ne. Pirmi trys, nu va tokie. Nu, vis tiek tai čia yra kalbama apie kažkokį pirmumą. Ir ką kolega paminėjo apie
apie daugiabučius namus, aš abejoju, kad čia labai prezidentas gali ten ką nors padaryti, nu išskyrus ministrus gal atrinkinėdamas ir tai ten toks labai, labai abejotinas vaidmuo, tai prezidentas turėtų visgi užsiimti nu, vienijančių tam tikrų vaidmenių. Ne, ne taip, kaip yra dabar, kad yra kariaujama, po pusę metų nesimatoma, tai jisai gali suvaidinti savo vaidmenį labai rimtą, ne tik turbūt kažkokio aplinkosaugos dalykuose, bet su valdančiaja daugumą, kuri tuo metu bus, labai rimtai pažiūrėdamas į ministrų kandidatūras. Čia jo yra vienas iš vaidmenų, tokiu būdu jis gali sudalyvauti labai rimtai vidaus politikoje, kad atsitiktų. Gali, gali. Konstitucija yra parašyta. Viskas prezidentas priklauso. Privalo patvirtinti tai, kokia yra daugumos Seime valia. Taškas. Nesutinku, Arnai. Yra Šedbaras, geras buvęs. Šedbaras išaiškins. Jo, Šedbaras galės aiškins, aišku, ten šiltai dabar sėdi. Bet yra kitas geras posakis buvęs. Aš dabar jau gal tiksliai galiu nepasakyti, kas čia buvo autorius to posakio, bet buvo pasakyta, kad prezidentas turi valdžios tiek, kiek jos sugeba pasiimti. Todėl, kad konstitucijos tie aiškinimai yra pakankamai abstraktus ir yra buvę tokių prezidentų, kurie sugebėdavo pasakyti savo nuomonę. Pavyzdžiui. Nu, tiek to, aš nenoriu čia reklamuoti ne vieną, bet yra buvę, kurie jeigu jūs tą turėsite prikišdavo su sijonu ir arba su kelniam? Nu, nesvarbu. Tai bet, tokio prezidento, kai valstybė buvo valdoma slaptosiomis pažymomis, aš tikrai nenorėčiau. Jo, tai bet čia ne apie pažymas yra šneka. Yra šneka apie demokratiškus būdus ir prezidentas taip pat gali su visuomenė komunikuoti apie šitos dalykus, pasakyti tam tikrus lūkesčius ir manau, kad jeigu vyriausybė nori dirbti rimtai, o ne spjaudytis, kaip dabar yra, užsienio politikoje ypatingai, kai ginčiasi, kas ten važiuos, kas ką pasakys. Tai va čia yra vienas iš rimtesnių darbų. Kitas, manau, kad apskritai pats rimčiausias darbas Lietuvai, tai ne tik prezidento, yra demografija. Nes visos strategijos, kurios dabar čia yra paišomas, nesvarbu, ar tai bus aplinkosauga, ar tai bus sveikatos kažkokie dalykai, jeigu čia nebebus žmonių, jie visi turi lygiai nulį prasmės. Čia mes galim sakyti, ką mes darysim. Ir jeigu nebus užsiimta labai rimtai demografijos situacijos gerinimu, tai, tai aš manau, kad bus ne tik tai mano, jeigu aš atsidurčiau šitoj, kaip jūs paminėjote, aikštėje ir šitoj vietoj, kaip valstybės vieno iš vadovų darbas, bet manau, kad ir artimiausios valdančios daugumos, aš tikiu, kad šita jau nebebus. Tai jeigu ir jie neužsiims, tai mes tada praktiškai nebeturim ką čia veikti. Nu, tai, tai yra demografija. Va, man pasakė kažką, kad reikia veiksmai dirbam Kazlų Rūdai, perversti dirbam Lietuvai ir tada tie milijonas išvažiavusių sugrįž. Bet jeigu yra paprastas dalykas, kad jeigu tie milijonas, kurie sėdi tenai ir kurie galėtų sėdėti čia gimdyti vaikus, tai visų pirma, aš turiu turėti motyvaciją čia sugrįžti. Tai kalbėkim konkrečiai. Tie lozungai, kad pasiekti demografijos, tarkim, rodiklius esame gyventojų būklę Lietuvoje, jie yra visi tušti, todėl, kad Lietuvoje nebeliko moterų galinčių gimdyti. Mes turime situaciją tokią, jog jeigu prieš 30 metų moterų, kurių, sakykime, amžius buvo tarp 20-40 metų, tai pagal statistikos duomenis gimdančių, jisai buvo du kartus, 2,5 karto didesnis negu yra šiandien, plus mes žinome šiandieną, kad dar yra tam tikros ir pažiūros. Gal gimdyti, gal negimdyti, turėti vieną vaiką, turėti du, ar vaikas yra iš tiesų tavo turtas, ar tai yra tik tai pragyvenimo šaltinis. Kartais taip nutinka jo socialinio, sakykime, tokio lygio šeimose. Tai Lietuvoje nebėra kam gimdyti ir jokia politika nepadės, jeigu, kaip ir Aurelijus susiminė, mes nepradėsime konkrečių priemonių dėl mūsų emigrantų sugrąžinimo. Palaukit, mėlyje. Ir ne, leiskite pratęsti. Aš suprantu. Man ar, ar leisite minutę dar? Nuo minutė. 12 metų buvo ir emigracijos komisija ir mums posėdžiai. Mums ne komisijų reikia, mums reikia konkrečių mokestinių sprendimų. Tarkime, šeima su dviem vaikais, dirbantys žmonės, per metus generuoja 100 000 eurų pajamų savo atlyginimais. Jeigu jie grįžta į Lietuvą, man negaila siūlyti gražinti jiem arba atmokėti jiem GPM,
3 arba 5 metus. Gyventojų pajamų mokestį. Be abejo, todėl, kad jie pasilikę savo tą kompensaciją gyventojų pajamų mokesčio lėšomis, jie kiekvienais metais mums generuos apie 10-15 tūkstančių eurų PVM ir kitų naudų, kurių mes šiandieną net neturime. Tai yra mokestiniai sprendimai, yra parama per ūkdymą švietimą, nemokami darželiai, taip, pilnos dienos ir taip toliau, tiek miestuose, tiek gyvenvietėse, kuriuos mes vien savo saldybę padidinome 100 vietų, todėl, kad žinojame, kur investuoti. Tai Aurelijus labiau mėgsta kalbėti gal bendrom frazėm, aš labiau mėgstu konkrečiai kalbėti dėl tos pačios daugiabučių renovacijos, tai yra politinis sprendimas, todėl kad už to yra energetika, už to yra klausimas, ar toliau, sakykime, daugiau bus naftininkų, angliakasių pelnų, sakykime, į mūsų daugiabučių sistemą sukišant kur kas daugiau šilumos keurus, negu kad galėtų būti po 10 metų, bet klausimas pagrindinis, ar po 10 metų mums nereikės iš gelžbetoninių daugiabučių evakuoti 500 000 gyventojų, nes tai prasideda. Mes jau dabar turime 100 avarinių daugiabučių namų, kuriuose žmonės nebeišeina į balkonus ir nebegalės gyventi. Okay. Ir jeigu pabrėžiu, mes nesukeisime mokestinių principų vietoje nulinio PVM už centrinį šildymą nulinis PVM renovacijai pagal ekspertų išvadas, mes po 10 metų turėsime evakuoti 500 000 gyventojų iš daugiabučių namų. Mes neturėsim, jie patys evakuosis. Na taip, tik tai aš kalbu apie tai, kad tai bus pagrindinė problema. Tuo metu mes kalbėsim ne apie žmogaus teises, mes kalbėsim apie tai, kad jie tiesiog neturi kur gyventi. Viskas ok, kodėl tada taip yra daroma? Nu tai negi jie ten visi durniai sėdė Gedimino prospekto viduryje ir gale. Dėl renovacijos? Dėl visko. Nu vat, kad mes 500 000 dar galim prarasti po tam tikro laiko tarpo. O čia dabar kažkokie vasiukai, vandenyliai, vėjai, saulės ir panašiai. Tai reikia klausti energetikos ministrą, kuris turi akcijų tam tikrose įmonėse ir Ignitė. Čia gal paaiškina, kodėl. Nėra renovacijos. Kodėl nėra renovacijos, kodėl nėra realaus konkurso dėl tos pačios vėjo energetikos jūrai, nors kitose valstybėse ženkliai rimtesni žaidėjai sudalyvauja. Tai mes tos atsakymus žinom, bet čia tuščia mūsų yra diskusija, todėl kad yra vienas žmogus Lietuvoj, kuris visą šitą, aš nelietuvišką žodį pasakysiu, bardaką, dengia visą savo ambrazūrą. Ir išsityčioja iš bet kurio, kuris paklausė ir užduoda normalų klausimą. Kodėl taip yra? Sako, viskas tvarkoja, tai yra mūsų premjerė šiandieninė, kuri nesvarbu, ką ministrai prisidirba, jinai prisižadėjusi, kad čia bus skaidrumo garantas, jeigu kils kokių klausimų, jie toj pat lieks lauko, jei ne, tai jinai pati, toj pat išeis su viskuo. Tai šiandien mes į visus šituos klausimus galim atsakyti, atsakant, kodėl, tai todėl, kad premjerai viskas tinka. Ir jinai, nepaisant visų čia bandymų ir interpeliuoti ir kažkokiu būdu patraukti tos ministrus, jinai juos dengia tiesiog, saugoja ir prisiima visą atsakomybę iš esmės ant savęs už komandą, kur yra be kompetencijų. Nu, mes negalim sakyti, kad be kompetencijų. Žiūrėk, viskas yra labai gražiai sudėliot. Man tas kalba apie renovaciją. Mhm. Kas iš to, kad nėra renovacijos labiausiai pelnosi? Ignitis. Ir Klaipėdos nu, tai aš apie tai ir taip, sakau. Iš to automatiškai grandinėlė pelnosi kreivys, kadangi jisai turi akcijų. Taip, taip. Visiškai jiems čia yra neįdomu. Bet mums irgi taip pat neįdomu premjerų, ministrų dabartinėje santykiai. Mes kalbam apie principus, tai yra grynąją logiką, arba ją atsižvelgiame ir sakome, mes ėjome tuo keliu, pavyzdžiui, per iškastinį kūrą, per nerenovuotus namus 15 metų ir gana, ir dar dabar galime kalbėti bent jau apie statybų verslą. Tai tas pats statybų verslas, kuriame prašau, investuokite, keiskite savo veiklas, keiskite savo akcijas. Milijardai eurų bus daugiabučio atnaujinime. Ar vienais būdės, ar kitais. Galbūt tos monolitus iš viso reikės nugriauti ir eiti, sakykime, domino linkme, kad 4 nugriovėme, 4 pastatymė ir taip toliau. Bet fakto, tai nekeičia. Šiandieną Lietuvos daugiabučių atnaujinimo procentas yra 19. Ir jeigu kažkas skundžiasi dėl kelių, kad mes nesugebame gerinti savo kelių būklės teisingai, tai mes pirmiausiai nesugebame gerinti savo daugiabučių būklės, nes po 10 metų mums dar reikės priimti ir kitus sprendimus. Mūsų visos biokūro jėgainės bus nusidėvę ir reikės kitų šildymo technologijų. Ir mes tiesiog nesame šiandieną su politika, apie kurią jūs kalbate, taip,
dabartinius valdančiuosius, mes net nesame pasiruošę kalbėti apie iššūkius, kurie mūsų lauks po 10 metų. Jūs galite pasakyti... Mūsų nebus, man tai minutėlę, po 10 metų. Jūs galite pasakyti, bet bus kažkieno vaikai, bus kažkieno anūkai ir mes grįžtam prie to paties, ar bus etninė tauta. Ta pati to, tai jeigu ne, tai vat mes matyti ir sėdėm čia su Aurelijum. Vienas gal kalba vienai, kitas kalba kitaip, bet aš tikiu, kad mus vienė ši čia tikslas rasti būdus, kad išliktų etninė tauta su savo vaikais, su savo demografija, su motyvu gyventi ir kurti šitoje šalyje. Man tai jūs skaitėt Lietuvos strategiją 2050? Be abejo skaitėt. Skaitėt? Ar skaitėt tą punktą, kuriame yra parašyta, kad parama vaikus gimdančiai šeimai yra blogis? Skaitėt tą punktą? Aš skaičiau ne tik tai. Nedemokratinių valstybių... Bet aš tiesiog pasakiau, kad jūs kalbat apie šeimas vaikus, žiūrėkit, o aš jums sakau, ką parašė Lopata Mes kalbam apie strategiją, kuri keičiama, kas 2-3 metus ateis, naujas Seimas priims naują strategiją. Ten toje strategijoje yra dar įdomesnių dalykų, ten valstybė moko, kaip reikės tautai mylėti valdžią, ką reiškia reikės daryti tautai, kad jinai valdžią palaikytų. Teisins eutanaziją ir robotų ir žmonių santykius. Įdomiausia ten, ką daryti, kad tauta valdžią palaikytų ne 10%, bet 80%. Čia reikės mokinti tautą mylėti valdžią. Tai toje strategijoje yra begalė. Šitą praradau. Paskaitykit, ten yra tikrai absurdiškų dalykų, kurie visiškai prasilenkia su mūsų dabartiniais iššūkiais. Apie tą pačią demografiją, kodėl mes kalbame ir kurią esam pasiryžę taikyti įvairius sprendimus, tiek mokestinius, tiek, sakykime, tuos pačius ir būsto lengvatinius arba paramos įsikūrimo regionuose, dėl kad mums niekas nemokės pensijų. Mes dabar nebesumokame pensijų žmonėm, kurie išeina į pensinį amžių. Mes po 15 metų neturėsime tuo labiau, ką mokėti jų, nes per ateinančius 5 metus į darbo rinką atėjo 60 tūkstančių. Iš darbo rinkos išėjo 160 tūkstančių žmonių. Tai Excelis yra negailestingas. Taigi, pas jūs komitete šiandien buvo, kad we all gonna die, mes visi mirsim. Pristatinėjo demografiją. Nu tai taip, tai ne demografija, pristatinėjo tą trenktą strategiją, kur jau jie patys, man atrodo, jos yra išsigandę. Ne, Lopata pas mus nebuvo. Buvo... Atsisėdęs aiškina, kad čia yra idealu. Geriausia, kas buvo sukurta. Nebuvo Lopato šiandien, nes ne tas komitetas, bet buvo bandoma pristatinėti sveikatos kažkokius ten sprendimus, taip toliau. Žodžiu, tai yra tas pats bendrų frazių kratinys. Žodžiu, tokių bendražmogiškų dalykų, nes jie bijo šnekėti apie konkretybę, sako, konkretybės nustatys ateinančios vyriausybės, ar ten parlamentai, ar panašiai, žodžiu, bet... Popieriai tai yra prisekti prie tų dokumentų apie tas konkretybės. Tai tas šiaurės žvaigždės scenarijus, kur ten žmonės mylės valdžią, kur robotai turės žmogaus teisų, bus įteisinta eutanazija, kur LGBT kūplus vaikai minus tiksliau šeimos galės vaikintis vaikus ir taip toliau. Va. Čia demografija yra, kaip pasakyt, kam jinai įdomi ta demografija ten. Ten yra pasakyta, kad aš nesutikčiau su mantu vienoj vietoj, aš suprantu tą Excelį ir suprantu demografijos, aš daug girdėjau jų ir pranešimų ir mačiau ten visas tas kreives ir taip toliau. Bet yra šalių, kuriom pavyksta perlaužti ir ten iš tikrųjų jie taiko mokestinės priemonės, šeimom, pavyzdžiui, kurios turi daugiau kaip du vaikus, tada kompensuoja apskritai paskolas, nebereikia ten palūkanų mokėti ir taip toliau. Žodžiu, yra paskatų, kurios užuot šnekėjus, koks siaubas yra gimdyti, koks siaubas, ir užuot sukę marazmus per nacionalinę televiziją, kaip dabar yra madoj gyventi solo, solo tai po vieną. Sako, gal visi labai jau čia ir negyvens, bet žodžiu, visi tie, kur po solo gyvens, tai bus labai saverealizavę. Žodžiu, visas tas naratyvas, jis yra absoliučiai kita pusė. Tai reiškia, sakoma, kad šeima yra našta, kad vaikai yra problema, kad gimdymas yra liga, kad, ir taip toliau. Ir jauni žmonės, aš manau, klausydami, jie susidaro tam tikrai įspūdį. Užsipūtę narkotikų. Be to mes sugebėjom kaip visuomenė kažkaip
suardyti tą struktūrą visuomeninę, kuri egzistavo. Nu, tai yra kartų struktūra, kai būdavo, dėl ko čia tiek daug problemų kyla dabar su vaikais ir mamom jaunom, kurios tik pasigimdo už tad, kad nebėra mamų, močiučių, nebėra kas patari, nebėra kas padeda, dabar visi galvoja galvą surėmė, kokias čia reikia, kaip čia sukurtas programas, kaip jam ten padėti, kokios programos, tai taip toliau. Negimdo todėl, kad neturi už ką išgyventi. Aurelija. Ne tik Arnai. Mėly, čia turbūt aš nyksiu greičiau už laidos, negu jinai baigsis, bet gal iš paskutinesnių jau apibrėžimų labai smagu, kad mes nesiblaškome ir kalbame apie didžiausią problemą Lietuvoje. Ir ką Aurelijus minėjo, tai tarkim net Jungtinės Amerikos valstijose Hollywoodo produkcija jinai yra pastatyta ant laimingos šeimos pabaigos. Jeigu mes matytume daugelį, atsimintume filmų scenarijų, apsikabinimai, pasibučiavimai, ten vieni grįžo iš kažkokių tai nuotykių arba ten dramų pas kitus, taip. Lietuvoje, ką ir Aurelijus minėjo, nėra šeimos, sakykime, sėkmės palaikymo nei mene, nei kultūroje, nei švietime, nei tarkime įtakotojų pasaulyje šie dienai. Bet net jeigu jinai ir būtų, pagal Aurelijos versiją, Excelis pradėtų tiksėti teigiamą linkmę už 15-20 metų. Tai yra įmanoma, ką jis ir minėjo, pradėti... Kokiu būdu? Jisai paminėjo tas priemonės, kurios gali pradėti veikti, tai yra per paskatas, per reklamą, per tai, kad šeima yra gėris. Per pinigus, taip, per paramą būstui. Be abejo, bet mes čia kalbam dabar apie tai, kad iš savęs. Aš kalbu apie tai, kad mums iš savęs nebeužtenka, nes po 20 metų mes galime nebeturėti to efekto. Aš dėl ko kalbu atsigręžkime į emigrantus šiandien ir dabar, nes tai yra žmonės, kurie gali ir nori grįžti į Lietuvą ne kaip išlaikytiniai, o iš savo jausmų ir įsitikinimų kaip kūrėjai. Ir tie referendumai dėl to, kad išsaugokim jiem pilietybę, ir čia klausimai, ar jie verti tuos pilietybės, ar neverti, ar bus tas referendum, tai yra tiesiog tušti klausimai, nes net jeigu ir mes sukursime tą referendumą, net jeigu išlaikys tas savo pilietybės, tai nebus pagrindinis tikslas, jie nebus grįžę į čia, kaip gyventojai, kaip paslaugų naudotojai teikiai, kaip mūsų gyvo jėga. Nežinau, ar tai yra pabaiga iš mano pusės. Man tai, o jūs bendravot su bet kuriuo emigrantu, su mūsų savo. Nu gerai, o su nepažįstamu, ar buvot nuvažiavęs į kokią nors bendruomenę ir paklausęs. Be abejo. Taip paprastai, bei aš neman tos Varaška kandidatas į prezidentus. O taip paprastai, ko jums reikia, kad jūs grįžtumėt čia? Aš irgi esu bendravęs. Vat kokį atsakymą išgirdot? Atsakymų yra labai įvairių. Piniginė parama, galimybė arba išlaikyti, arba susirasti darbus, pervesti savo, sakykime, socialinės lengvatas, kad jos būtų pripažįstamos mūsų sistemoje. Yra daug niuansų, bet pagrindinės mes norime būti jaučiantys, jog esame laukiami. Čia lygiai tas pats kaip su prekybos tinklais, mes perkame kitą kartą visai ne dėl to, kad ten yra gera prekė arba, sakykime, geras turinys, bet mes buvome įtikinti per akciją taip, kad tą turėtume daryti. Mūsų valstybė, bet kam, mokesčių mokėtojai, emigrantai, mes neturime kviečiamo turinio, mes neturime empatiškos valdžios, kuris sutinka, kad jinai gali klysti, kuri gali atsiprašyti taip. Ir to žmonėm, kurie yra užsienė ir kurie mato vis dėlto visai kitą visuomenę ir visai kitą valdžios požiūrį, kaip bebūtų tose šalyse, jie gal ten ir nėra labai laimingi, bet jie nenori keisti savo tikrovės užsienio šalyse ar tu, į tikrovę dabar, Lietuvoje. Hipotetiškai. Taip. Atmeskim meras, atmeskim, at man tas Varaška. Taip. Sėdi Anglijoje, įsijungia bet kurį žinių kanalą. Šiauliuose 14 metys sumušė mokytoje. Kita diena pasperednį toj šūdradijai aiškina kažkokie specialistai, kad reikia ginti ne mokytoją, o tą neadekvatų nusikaltelį mokinį. Panevėžį 14 metį durė su peiliu savo draugiai. Kur tenai vakarėlis baigėsi su narkotikais, kur du mirė. Dar kas darosi mokykloje? Jiegi viską mato, saugumo nėra. Muštynės, peštynės. Ja, ir čia rodo vieną Vilniaus gatvę, Šimašių sėdmaišininkų užkimštą gatvelę, kurie geria kokteiliukus, dieną latytę ir pučia kanapės.
Ne, tai kur man grįžt? Man nusispjaut ant tokios Lietuvos. Aš nenoriu čia, kaip pasakyti... Ne, man tai aš tiesiog tau emociškai įsakiau. Aš ir emociškai įsakiau ir gerbiu ir Aurelijų, kaip aš neokau, tiesiog sakau, matyt, jūs dar dviese pratęsite tai. Laidą. Tai yra ir gerų žinių, ir yra, sakykime, visuomeninių grupių, bendruomenių, renginiai, pasirodymai, festivaliai ir panašiai. Ir tas pats Aurelijus savo partijoje turi labai daug ir merų, ir visuomeninkų, kuriančių gerą į turinį. Čia klausimas, ką tu nori matyti toje Lietuvoje, taip, bet pagrindinis klausimas, ar valdžia, vadovybė, ar jinai empatiška ir nori matyti sugrįžėlius čia vietoje, viešų pareiškimų valdžios, tai kaip ir gerai, pasvarstysim, jūs turite įrodyti, jie jau nieko nebeturi įrodyti. Jeigu mes einame per gerbiamo Aurelijos algoritmą, galima kalbėti apie rezultatą po 20 metų. Aš siūlau tą algoritmą šiandien ir dabar, nes bijau, kad po 20 metų gali nebūti tų skaičių, iš kurių mes galėtume kurti Excel'į. Tai ačiū jums, aš turiu bėgti, tikiuosi, kad čia bus. Jo, mes pratęsim. Laidos iškarpa. Staptel, biškį. Ne, Martin, su viceministru turim keletą klausimų dėl... Ačiū man. Ačiū. Supratau. Dabar galite aptarti mane už nugaros. Ne. Ne, mes taip turim. Nedarysim. Iki. Aurelijau, man tas turėjo pabėgti, mes tęsame savo sąmokslo teoriją apie du prezidentus kandidatuosiančius. Nu, žiūrėk. Mes viską matom. Aš suprantu, tokios vat, emocinė būsena, emigrantai laukiami, kad sugrįžtų čia, reiškia, dirbam Kazlų Rūdai, dirbam Lietuvai. Nu, tie modeliai visi yra nuliniai, jų paprasčiausiai niekas neleis padaryti. Pasaulis, žinai kaip yra sukonstruotas pasaulis, yra valdininkų, prie kurių ir tu esi priskirtas, ir žmonių kova. Valdininkai nugalėjo labai didelį raundą. Tai yra 22 metų raundą. Valdininkai sugebėjo mūsų sukišti antikonstituciniais metodais ten, kur mes buvome per visus tos lockdownus. Mes matome, kas darosi. Tie patys jūs manėt, vėjo parkai. Dabar lenda Litgridas, kaip iš elektros tiekimo linijų rangovų metą savo neparankius žmonės. Ir staiga, va, tokia išsiviepusi, arba kaip jūs sakėte, kaip Šimonytė, tiesiog, kaip gerai pasakė Širinskė, nespjaudosi nuodais ant visų. Ir jie dar drįsta kelti prezidentus į prezidentus. Žiūrėk, konservatoriai baigia kelti kandidatus į prezidentus. Paaiškėjo lyderiai. Nu, kaip reiškia nenuostabu. Šimonytė, Landsbergis, trečioji vietoj Navickienė, paskui reiškia Kasčiūnas, Anušauskas ir Paulius Saudargas. Nu, reikia turėti sąžinės eiti dar kartą į tuos dalykus. Nu, reikėtų turėti tuos sąžinės, bet čia turbūt ne ta materija, kurią reikėtų kaip nors su jais sėt, nes jau mes čia paminėjom keletą dalykų, kur tuos sąžinės ten yra visiškai nerasta. Bet aš gal norėčiau grįžti prie to klausimo, vat ką čia man tas užvedė apie tuos emigrantus mūsų tautiečius išvykusius į kitas šalis, tai čia Arnai paminėjo apie tos baisius dabar atvejus, kurie pradeda piltis taip. Mokyklose. Nu, iš tikrųjų, pamatysim turbūt, ar tai tampa jau tokiu, ar tai tampa sistema, ar čia gal yra kažkokia, nu, duok dieve, tarkim, pavieniai kažkokie gal atvejai. Bet aš tom labai abejoju, nes jau Kaune lakstė su gelžgaliais, kažką daužė vidury Baltos dienos Laisvės alėjai. Čia mokytojai išdrįsta užsipult klasiai prie visų, bandyti ten smaugti, dar kažką daryti. Bet jeigu mes lygintumėme su ta pačia Jungtinė karalystė arba net ir su kokia Švedija, no. Reiktų pabendrauti su žmonėm, nu tai mūsų tautiečių ten yra. Pašnekėkim, bet aš irgi su jais bendrauju, kas ten darosi mokyklose. Dabaisiu. Tai vat apie ką šneka yra. Tai mes dar nesam, nu kaip pasakyt, aš taip norėčiau tikėt, kad mes dar nesam davažiavę iki tokio taško, kaip yra
atkeliavę jungtinė ten karalystė arba Švedija su savo kabutėse tolerancija, kur dabar jau šaudosi gatvėse ir patiems švedams yra... karalystėje uždrausta yra genderizmo propaganda ten ar iki 18 metų. Nu va. Vaikas tai... neturi teisės ateiti ir pasakyti Morganai, Danieliai arba Pakarklytei arba Sejoniniai, kad šiandien aš esu berniukas, o rytoj mergaitė. Mergaitė, arba o poryt aš būsiu triušis. Nu ir noriu pasikeisti lytį. Tai va, tai mes dar galim, kaip pasakyti, bandyt paaiškinti savo žmonėm, kad mes nesam tiek toli nuvažiavę, kaip, kaip kurio šalis, ir kad čia gali būti saugiau netgi grįžti iš kai kur. Bet ta arogancija, vat, kuri, nu, kuri tiesiog, aš irgi esu su ne vienu žmogum bendravęs ir jiegi stebi, žiūri mūsų žiniasklaidą ir pasisakymus. Nu jau vien tai, kad premjerė vos išrinkta drįsta pasakyti, kad jeigu nepatinka, galėsit išsirinkti kitus. Po 4 metų. Jo, po 4 metų ir pasiuskit visi, suprask. Tai nu, daug ką žmonėm pasako, jiegi supranta, kad jeigu jiem kils bėdų ir jie bandys kreiptis į tuos, kaip Arnai sakai, žmonės, kurie yra valdžia ir žmonės, nu, tai yra renkamus politikus, kurie yra išrenkami tam, kad atstovautų žmonės, o ne save, tai jie tada susidaro turbūt tokį vaizdą, kad galėsi čia kreiptis kur nori, ir niekam tu būsi neįdomus. O dar pasakyk, kad tai nėra tiesa. Gali kreiptis kur nori ir niekam tu esi neįdomus. Sutinku, bet čia yra ne tik, žmonėm, tai lygiai tą patį galima pasakyti net ir apie politikus, kurie bando dar kažkokius klausimus kelti ir yra pasakoma, kad žinot, kur jum eit, ar jum padėt ten paeit, ar patys nueisit ir paklausi švietimo ministro, kiek yra lyčių. Tai premjerė pradeda apsimetinėti, nežinau, kuom čia, kokį čia žodį panaudot, kokių čia lyčių, gal kur upiai pavasarį plaukia, ar ten žiemą ir panašiai. Nu, tai yra tiesiog tyčiaimasis ir aš suprantu, kad žmonės, kurie stebi tą mūsų aplinką, jie mato kaip toksišką. Tai yra nuodinga. Ir jie net nebalsuos. Jie ne tik, kad nebalsuos, jie jau pabalsavo, jiegi jau pabalsavo. Taip, ir nu, toliau jie kojom pabalsavo, jie kojom pabalsavo. Žiūrėk, Aurelį, 73% oficialus yra reprezentatyvus tyrimai, kur prieš civilinę sąjungą, prieš įvaikinimą, prieš vedybas vienalyčių asmenų. Ir dabar staiga ta civilinė sąjunga, matomai rytoj nebus, reiškia, Seimo posėdėje nespės, bet Stambulo konvencija, ten yra socialinės lyties apibrėžimas. Nu, tai aš tokia iš dviejų lentelių balsavimo rezultatai. Žiūrėk, balsavimas prieš balsavimą prieš Stambulo sąjungą, 125 Seimo nariai užsiregistravo. Nu, balsavo 124. Per balsavimas už Stambulą užsiregistravo 17,68 Seimo nariai. 40 kažkur stebuklingų būtų dingo, nes tokie kaip va šitų va, socialinės lyties reiškia, konvencijos balsavimas priimamas balsų dauguma nuodalyvavusių salėje. Ne visai, Arnai, aš čia tave pataisysiu. Čia yra labai svarbus momentas ir mes tarptų esam, kurie nedalyvavom šitam balsavime. Taip. Ir pasakysiu dėl ko. Pirmiausiai, tai čia nereikia jokio 71, nes tai yra Seimo nutarimas. Taip, taip, aš sakau. Jam nereikia 71 ten užsiregistravusio ar kažkaip kitai balsavusio. Ir čia yra triukas labai įdomus. Ką jie dabar bando padaryti? Čia nėra balsavimas už konvenciją. Jeigu būtų... Čia yra užkreipimas į konstitucinį teismą. Tai. Ir dabar jie ką gudrauja, gudruočiai. Jie nori paklausti konstitucinio teismo apie dalyką, kuris nu, dar nėra priimtas. Ir žinodami, kad ten sukišo visus savo šedbarus, kad paimkit ir pasakykit, kad jinai neprieštarauja. Ir tada jau mes galėsim mojuoti čia kardu ir sakyti, kad žiūrėkit, va, pasakė konstitucinis, kad neprieštarauja. Nu ir dabar, kodėl jūs nebalsuojat, jūs nepritarėt konstituciniam teismui. Tai mes labai aiškiai pasakėm, kad čia jų tuose, taip sakant, maklėse, kuris aišku, kuom jos baigsis, mes tiesiog nedalyvavom, nes mes neturim jokio šansų nulaužti šitą balsavimą. Čia nereikia to 71 ir panai užtenka. Tai va, jie žaidžia šito žaidimus ir iš tikrųjų...
Nu, yra žiauru, nes jau aš dabar tokių ir klausimų sulaukiu, nu, taip jau atsitiko, kad aš tą temą įlindau, nežinau, čia savo laimė ir nelaimė. Į prezidentų. Nu, ne, ne į prezidentus, čia į šitą visą gyvenimų įgūdžių, į visą čia tas dabar dženderizmo, visą šitą propagandos kišimą vaikam. Ir jau dabar manęs klausė, sako, nu va, girdėjot, ministras švietimo pasakė, kad yra lytis dvi, nu dar jis ten hermafroditų kažkokiu rado, kaip kirminų. Nu, tiek to. Ne, tai yra, jis yra... pasakė ne dvi lytis. Jis pasakė, yra dvi lastelės. Nu, gerai. O vat hermafroditas turi daug lyčių. Jo, jo. Tai vat jam hermafroditas yra svarbiau negu veryga, verygienė, klivačka ar klivečkienė. Jo, jo, bet gerai, Arnai, nu tarkim, jau net Raskevičius pasakė, kad dvi yra lytis. Paskui išvartė geriau. Jo, jo, nu išvartė ten viską gudruolis jisai yra. Jis daug gudriau šneka negu... Negu ten, kaip pasakyt, švietimo ministras. Koks mūsų. Švietimas toks ir ministras. Nu va, tai bet paskui, sako, tai jūs čia painėjo, tai yra tos dvi biologinės, o paskui yra ten socialinės, jo. Socialiniai vaidmenys ir taip toliau. Sakau, stop. Jeigu yra socialiniai vaidmenys, tvarkoj, aš su šitą sąvoką galiu sutikti ir socialiniai vaidmenys tai yra labai normali sąvoka, čia jinai nieko bendro neturi su kažkokiom ten 72 lytim. Nu, pavyzdžiui, socialiniai vaidmenys ar moterim turėtų būti leidžiamo balsuoti, dalyvauti rinkimuose ir taip toliau. Nu, čia apie vaidmenys yra, ar moteris gali būti politikė ar negali. Tai gali, o kodėl ne, ir yra pas mus kuo puikiausiai ir ne viena, ir aukščiausius postus sužiminėjo. Pavyzdžiui. Nu, tai dabar dabartinė vagi tyčio tai esi... Nu, aš nesu įsitikinęs, kad jinai yra... Nu, gerai, nesvarbu, ar čia tavo interpretacija. Tau ir palikėm. Gerai. reik švietimo ministrą paklausti. Jeigu jokies, vadinasi, ir tu nesipilnai įsitikinęs. Ai, nu, gerai. Bet dabar grįžtam prie tų socialinių ten vaidmenų. Sakau, socialiniai vaidmenis, krūtis, varpa ir sėklidės nupjaustant ir prileidžiant hormonų, nėra keičiami ir sprendžiami. Čia mes tada jau šnekam nebe apie vaidmenis kažkokius, ne apie kažkokius įsivaizdavimus, vaidmenis, aš suprantu, kas yra vaidmenis. Visuomenė priskiria kažkokiai tai grupiai žmonių vaidmenis, kurie ten keičiasi per istoriją, nu, natūralu, nestovigi pasaulis vietoj. Bet čiagi kalbama yra apie tai, kad tu, vat, kaip sakėjai, gali, šiandien aš esu ten atseit berniukas, rytoj aš gal ten mergaitė ar moteris, šiandien aš kažką išprievartavau ir nužudžiau žmoną, pasodino mane į kalėjimą, rytoj aš pasiskelbiau moterį, mane perkelė į moterų kalėjimą, taip. Kad aš ten toliau galėčiau kažką prievartauti ir gal net papjauti. Šiandien aš esu berniukas, man ten nesiseka su sportu, nu tai ir aš pasiskelbiu moterim ir dalyvauju su moterim varžybose. Nu ir tada tiesiog dėl savo tos biologijos paimu ir visas jas ten apnešu, nes aš su vyrais turiu lygiai nulį šansų. Tai vat apie tai mes šnekam. Bet plaukimo federacija uždraudė transgenderiam dalyvauti moterų plaukimo varžybos. Tai ačiū Dievui, aš tikiuosi, kad ir kiti uždraus. Tai čia yra šneka apie visą šitą durninimą ir apie tai, kad Amerikoje, vat žiūrėjau statistiką, man nei, nu, įspūdinga yra. Ta vadinama tradicionalistų karta, tai yra gimusie iki 1946 metų. Vat šitų suaugusių žmonių, save priskiriančių LGBT šitai visai kategorijai. A, tu spausinai ten kažkokį grafikėlį. Buvo 1,7%. Dabar Z kartos, kuri jau gimusi yra po 96, man atrodo, metų, suaugusių žmonių, jau tokių yra 20%. Tai kaip jie pasidaugina? Per Holivudą. Nu tai va. Kas tai mes, rodo Holivude, kokios taisyklės? Tai mes apie tai ir šnekėkim, kad jeigu mes šnekam apie demografiją, tai nustojam durnint žmonės, nustojam plautiems smegenis, kai jam yra 14 metų, kai visi mes savo buvom negražus, visi mes savo buvom kažkokie ten, nu tokie truputį gal dėvykė, o dar nedaug dėvė, kas nors pasakė, ką nors apie šukuoseną ten, apie kelnes kokias apsivilkai ar panašiai. Nepasisekė pirmi santykiai romantiniai ten mergaitėm su berniukais, berniukam su mergaitėm ir tau ateina teta ar dėdė ir sako, klausyk, gal tu visai nesu tais bendrauji, o gal tu visai esi ne tas, kas tu čia savo įsivaizdavai, paimk apsispręs. Aš visą laiką įsivaizdavau, kad aš esu tas, kas aš esu.
Ir tai mano nieks neklausė. Taip, nu, pabūt, pabandė paklausti. Tai čia šiuo atveju, tai, nu, ir pasižiūrėk, Seimo vadovė Čmil taip. Ragina neatsisakyti lytiškumo temų gyvenimo įgūdžių programoje. Tai būtų parodytas bailumas. Aurelio, prieš ką? Kaip šita NKVD-istų palikuonė gali dėstyti mum apie bailumą? Čia pat aiškina komitete jum, kad we all gonna die, kad mes visi mirsim dėl demografinių problemų. Toj pačioj programoje parašyta parama vaikus gimdančiam šeimom yra blogis. Ir čia Čmil atsistojusi aiškina, kad nerodyti arba nediegti gyvenimo įgūdžio programoje lytiškumo temas nuo darželio, kaip siūlė Slušnys, yra bailumas. Apie Slušnį aš pasakiau pirmadienį gyvai, aš neturiu jam pretenzijų. Nei vienos. Čia yra ta patelė Aurelijų. Nothing personal, just business. Jo šūkytė pamatė, kur yra pinigai, išleido šiknygės, o Slušnys už mano ir paties pinigus, nes aš garantuoju, kad jis benzą pylės iš Seimo nario, reiškia... Vežiuoja tas knygas. Taip, vežiuoja tas knygas, susidirbinėja pinigus. Jo, bet žinok, Arnai, aš tau pasakysiu, aš tai turiu jam priekaištų. Nu, dabar esmė mane, kai žurnalistai paklausė, ar aš žinau apie visą šitą istoriją, kad jis čia tas knygas vat, dabar pasidarė, čia leidžia, taip toliau... Nu, aš sakiau, kad aš nežinau, kad aš tiesą sakant, net ir nežinau, kad jo žmona yra... Šukytė. Nu, rengėja. Tos programų. Nu, tiek to. Tai dabar jau žinau, bet kai man žurnalistai išdėstė visą tą istoriją, paklausė, kaip aš vertinu, aš sakiau, nu, kaip lėsiklėlė savo susikūrimo, kas konservatoriams šiaip yra būdinga. Žinai, ką Slušnys padarė? Jis man paėmė ir paskambino po tų reportažų ir sako, jeigu tu dar kalbėsi, bet šitaip, leisi savo. Čia maždaug taip neetiškai, suprask šnekėt, aš paviešinsiu ten kažkokius interviu su Karbauskiu kokiais 15 metais, kur aš ten su juo kalbėjausi apie jaunimo ugdymą, ar ten dėl nežino dar apie ką, ir maždaug jis ten nesąmonių prišnekėjo, tai čia jum toj bus. Tai vat Slušnys, Seimo narys, kuris paskambina kolegai ir drįsta šantažuoti. Šiaip teisinė kalba. Jis ne šantažuoja, čia yra grasinimas. Nu, grasinimas, šantažavimas, tai va čia šitokia yra hebra. Ir dabar, kaip tu sakai, atsistoja Čmil į tribūną ir sako, mes bailumą pademonstruosim. Tai kokia atsiprašant bailumą, tai niekas nesiginčia, kad apskritai programa kaip po tokia gyvenimų įgūdžių, jinai yra reikalinga. Ten reikia pamokyti vaikus, kai kokie taukuoti pirštukai tų pačių buvusių konservų lenda prie vaikų ten stovyklose, kad jie suprastų, ką tie dėdulės ten... nusipenėja daro ir kokie jų tikslai, reikia vaikam paaiškinti, kad jie turi saugotis tą ir tėvai turi suprasti ir kaip atpažinti, reikia mokėti ir kaip žmogus praradė sąmonę, kaip jį pagaivinti. Nu, negi to, Aurelio, aš lygiai taip pat sutinku, kad 80% yra dalykai, kurie ten nu neturi būti ir aš citavau, buvau vienoj laidoj su ta pačia rengėja ir jinai sako, nu, tai ten iš tų visų šaltinių mokytojai galės paimti kokį sakinį. Gerai, sakau, aš jums mimu atsakinį iš tų metodikų ir skaitau. Yra ten toks apibrėžimas, ten visų šitų LGBT propagandos visas leidinėlis ten įdėtas, su visa terminologija. Ten tų lyčių septynės jie yra išvardė. Nesvarbu ten apie tas lytis, tiek to, tegu jie jas ten skaičiuoja kaip Šimonytė nemune. Tai, bet esmė tai yra kokia. Nu, vat yra ten tokia terminas, lyčių diskursas. Nu, ir ten aprašo, kas tai yra, kad maždaug čia yra kažkokių kraštutinių dešiniųjų, ten religinių vos nesuprask fanatikų, kažkokie įsitikinimų stumimas, kuris skatina smurtą prieš vatų mažumų vaikus. Tai sakau, šitas sakinys, jeigu bus išdėstytas mano vaiką mokykloje, aš jiem būsiu pristatytas kaip kažkoks religinis fanatikas, kraštutinis dešinys ir taip toliau. Ne, ne, sako, šito sakinio nebus, nes čia tikrai yra ideologija. Tai sakau, iš kur jūs žinot, kas ten bus? Pridėjot va tokių šaltinių, va patys pridėjot. Tai čia šitos,
šitos rengėjos ir yra tie šaltiniai sudėti. Ir sakau, dabar nu, man ten čia... pagrindiniai šaltiniai, kiek aš pamenu, jinai minėjo PSO, pasaulio sveikatos organizacija. Ne, ar ne, aš neradau ten ne vieną PSO, tiesą sakant, šaltinį. Nu, taip sakė, ar jiems... Gal jinai pati ten savo knygas pagal PSO rašė. Aišku, jinai pridėjo savo knygų ten su vyru rašytų, kaip privalomos tokios supros. Va, Aurelijau, aš negaliu parodyti šito, bet aš tau parodysiu. Va, tokį plakatą aš suprantu. Nebus ten tokių plakatų. Taip, bet nebus. Šitą plakatą aš rodau savo dukrai ir jinai žino, kad tai mūsų šeimoj yra dogma. Švietimas. Taip, tai yra švietimas. Geras, sutik? Sutinko. Taip, nu, sutinko, negalim rodyti. Nu, negalim rodyti, nereikia. Taip. Ir aš manau, žino, Karnai, kad absoliuti dauguma tėvų tą pasako kitaip. Aš kitais, pasakau tiesiai. Kitais žodžiais galbūt, bet duoda suprast, nors, tiesą sakant, po tokio švietimo, kurį čia dabar yra bandama iškišt, aš nežinau, ar nėra rizikos, kad neatsiras kokių nors ten Pavlikų Morozovų, kurie paims ir savo tėvus, ten priduos kokiom vaikų teisėm norėdami, kam nors pasirodyti ir panašiai, nes... Kanado, jeigu neklystu, aš tokią istoriją dabar žiūrėjau, kad tėtis, kuris nesutiko, kad jo ten nepilnametė dukrai būtų keičiama, kaip jis, kaip jinai įsivaizdavo, lytis, nu, kuri negali būti. 14 jai buvo, ar 15, vat iki 16. Jisai pateko į kalėjimą už tai. Nu, tai mes žinome, kas yra trudo ir kokios orientacijos. Tai natūralu, kad pas jį yra prastuminėjama. Beje, Leonas Weinsteinas, labai geras filosofas, jisai darė Amerikos žemėlapį. Nu, vat, šiaurės. Tai visi šitie, šitos programos, kurios yra finansuojamos iš tikriausiai iš už Atlantos su Januškevičiūtėm, Juškaitėm ir šiuo atveju dabar jau Šimonytėm ir Čvil prieš akiją, tai yra visas vat, pajūrys. Tiek iš rytų, tiek iš vakarų pusių. Čia San Franciskas, Kalifornija, New Yorkas, Washingtonas, o pas rednekus Teksas, Karolina, ne, Ohio, ten net nebandyk apie tai kalbėti. Ten nei Black Lives Matters nepraėjo. Bet būtent centras, jie eina ginti tėvynę, jie tarnauja armijai. Nu, tai Landsbergio toj... suneliai... Čia labai gerą kampą, ar nai palėtė. Krizostomai visi sėdė Amerikoje ir austėja drįsta pasakyti, eikit jūs kibėni materį, mes patys žinom, kaip yra geriau. O tu žinai, kas yra įrašyta toj legendiniai Lietuva 2050? Pirma žmogus, paskui valstybė. Sakau, tvarkoj, o kaip jūs sakau visam šitam kontekste, va matot, aš kaip tik šitą pavyzdį ir paminėjau. Sakau, pagal šitą filosofiją į kariuomenę tarnaut. Gali eiti tik tai, nu, nesusipratėliai, nes o ko ten eiti, tai kažkas kitas turės ten toj kariuomenį. Antano sūnus išlipęs iš karvašydžio. Nu, kažkas, va, tokie žiopliukai, kuriem neužteko, tėvai neturėjo pinigų į prestižinį universitetą, kaip austėja išleisti savo vaikų ir taip toliau. Tai va, tokie, nu, kuriuos nekurie išvadina ten... komuniagom, broileriais, šunauja ir taip toliau. Ir tik tai iš komiteto naims, gal? Nu, gal. Ja. O gal ir ne. Tai vat, visa šita filosofija, jinai per visus galus sunkiasi, kad tai yra vat, tokių žmonių, nu, tokių suprask visuomenės pakraščių reikalas, jie ten turi eiti, o elitas, jisai studijuos prabangiuose universitetuose ir tada aš galvoju, tai ko mes čia tada skiriamės nuo Rusijos, a ten netas pats darosi. Palauk, kas yra elitas, Aurelijau? Nu, Landsbergis. Tie, kurie vadina save elitą. Višniauskas. Nu, tai jie gerai gerai, ten austėje 18 milijonų uždirbo nu, per metus, ar ten per kelis metus su taim savo vaikystės sodį. Tai va tas milijonas, apie kurį klėdė Mantas, jis, ką jis nemato visų šitų reikalų? Aišku, kad mato. Ir kam jam reikia čia grįžti? Galų galia jisai mato kiekvieną dieną, kaip yra pažeidžiama, trypiama konstitucija, įstatymai. Neduok dėvę. Dabar žiūrėk, spalio 3 dieną Garbačiauskaitė bus patvirtinta antrajai kadencijai. Nu, panašu, kad taip, nes vienas iš kandidatų, kuris dar ten kažkiek kovojo, nu, bent jau buvo lygiavertis. No. Ir nebėra jo jau, jisgi nebedalyvauja. No. Galvoju,
pasakysi žodį pasitraukė, tai iš karto būčiau... Jau, ko jis pasitraukė? Jį patraukė. Patraukė jį Nausėdą. Pasakė, tai baik. Kad eik, pabūsi ramiai. Tai vat jie viską tą mato. Dabar įsivaizduok. Štai to lakmuso papirėlis. Vat paprastas, paprasčiausias. Šių dienų aktualiai. Alfonsas Eidintas, tarp kitko, pasakė, kad ten nebuvo šmeišto. O štai Remigijus Žemaitaičio apkalta. Mhm. Vyšniauskas atsistoja Seimo tribūnai pristatydamas ten, kur juoda diena parlamentarizmo istorija, juoda diena, kada 220 tūkstančių, atsiprašau, nesusipratėlių išrinko mum geriausia, kas turėjo nutikti Lietuvai. Mhm. Jisai Seimo tribūnoje pristatydamas projektą, jis pasakė, tuo Remigijus Žemaitaitis šiurkščiai tai yra sulaužė priešsaiką ir šiurkščiai pažeidė konstituciją. Jis jau a priori nuteisė jį. Mhm. Dabar žiūrėk, trečiadienį ryte įvyko neteisėtos komisijos. Aš galvoju, kad Tomilinas su Šakalienė už savaitės ten sėdės. Aš kažkodėl esu šventai įsitikinęs. Trečiadienį buvo pirmas tos, reiškia, kur man Valinsko sūnus buvo panašus į arklį stovinti garde, kas bešnekėtų, jisai kinkavo galvą. Tai ką pasakė tenai Žukauskas? Iš ekspertų pasisakymų yra tokių rimtų patvirtinimų, kad yra šiukščiai pažeistas Konstitucijos 25 straipsnis, jo trečia pastraipa ir iš jos kylanti ketvirta pastraipa ir mes kaip komisija turime priedermę ginti Konstituciją ir konstitucinę santvarką. Tai to mes turime savo išvadą ir taip sakant, grįsti. Aurelijus, kur teisė, kur konstitucija, kur žmogus? Nelabai jam rūpi ta konstitucija, jie kojas valosi jau 3 metai. Ir nerūpėjo šitiem ne vienam iš tų veikėjų, kai ta konstitucija buvo laužoma kitais būdais, per tuos garsiuosius visus ten pasus visokius ir taip toliau. Niekam ta konstitucija tada buvo nemotais. Jinai nemotais ir dabar, kai yra laužoma tėvų teisė konstitucijoje įtvirtinta auklėti vaikus pagal savo įsitikinimus, nerūpi šitam veikėjui visiškai. Nerūpi ir visur kitur, kur konstitucija įtvirtinta yra, kas santoką sudaro, kas tai yra šeima ir taip toliau. Randa kokį nors savo įsivaizdavimų konstitucijos pažeidimą ir tada bando iš to darytis politiką. Aš čia nieko kito, kaip tik tai pijarinimas ir politikos darinimą nematau. Dar daugiau, mes nebalsavom ir už rezoliuciją, kuri ten Seime buvo teikiama, ten buvo holokausto 80-ose metiniam paminėti, tai viskas būtų buvę gerai, jeigu ten vėl nebūtų buvę sukaišyta visokių dalykų, kad maždaug čia turim priešintis, kad būtų gatvės ten pavadinimas, atminimų ženklai ten, kurie gynė Lietuvą, kurie žuvo galų gale už tą pačią Lietuvą ir taip toliau. Tai net ir tokiose vietose, kur jau atrodytų, kas čia gali teisinti apskritai tą holokaustą, nėra tokių, ne vienas čia, aš tikiuosi, nėra tokių Lietuvoj, kurie ar galėtų jį kaip nors atteisinti ar pateisinti, bet net ir tokiai progai esant, reikia va tikišt kokį nors šlamštą į tą rezoliuciją ir sujaukt visiems ir sujaukt visiems vat padaryti iš to irgi kažkokią pajoką. Čia ne vienos laidos tema. Nieko, tarkit, kad sakau, nei jisai apkaltino visos tautos Žemaitaitis, nei ką. Nu, kodėl tada ta Čmil, aš suprantu, tarybinio tankisto reiškia dukrelė, reiškia, kuris atėjo mumatnešė Stalino saulę. Bet iš kitos pusės, kodėl nieks nekalba apie Raslaną, apie Nachmaną Dušanskį, Rainiai? Gal kalba, bet žinai, kaip yra, Arnai, aš manau, kad čia yra kaip ir bet kur. Tu išsirenki, kas yra patogu tau kalbėti ir apie tai kalbėjau, kas nepatogu, nutyli. Arba už tai, už ką tau yra sumokama. Gal čia šito aš, žinai, už rankos nepagavęs. Ir pačiai pabaigai, mes palėtėm tik va tiek, Aurelijau.
Va tiek. Matulai sveikata. Dulkys. Kreivys. Skaistė. Skaistys. Va, kiek galim. Va, socdemai. Ką išdarinė. Nu, tu ir ar yra dar noras, ką veikti toj Daukanto aikštėj? Ne, tai žinai, Arnai, o ko tada čia būt Lietuvoj, jeigu į viską spjaut, nes jeigu jau nebėra noro, tai tada nėra reikalo čia ir būt. Jeigu čia esi, čia yra nenoro klausimas. Tai yra mūsų vaikų, mūsų anūkų klausimas. Ir... Ariliau, o tu skaitai socialinius tinklus? Ai, ne. Beriga durnas ne apie klivašką iš viso nieko nebežinėtų. Ne visada aš juos skaitau. Ne, tiesiog aš sakau, kas, kas, yra, kas, kas dominuoja. Jo, bet, žinai... Jie yra galinga jėga. Jie turi trolius. Jie galvoja. Jie turi armiją socialiniuose tinkluose užpuolą, naikina. Kai kokiam nors ten kamazui pasakai, atvažiuok, pasišnekėkim, va čia, gatvėj, galiu adresą pasakyti. Ir kur tie gaideliai? Ne, Jarnai galvoja, kad jie yra galinga jėga, jie taip yra įtikinę visuomenę, kad jie yra galinga jėga, jie buvo užčiaupę labai daug žmonių, bet, nu, paprastai istorijai visą laiką suveikia, nu, dar nėra buvę taip, kad nesuveiktų. Yra klausimas tik, kokios vietos gali daspausti, nes jie bandė užčiaupinėt ir žurnalistus, o dabar savo kiną, atsimeni turbūt. Nu, kas ir užčiaupė. Ir, nu, ir gėda ditirambus LRT atsisėdęs toliau. Nu, nesutikčiau, žinok, kad jisai ten tos ditirambus gėda ir taip atskilo ten dalis žurnalistų ir sukūrė ten savo kažkokią ale sąjungą. Na, kur jie yra, au? Nu, niekur jie nėra. Aš ne žurnalistas. Tai jie atskilo ir labai aiškiai parodė, kiek tos kabutėse jėgos, apie kurią tu šneki jėga. Nu, tai ant rankos pirštų vienos gali turbūt suskaičiuoti. Nu ir gerai, pas juos yra... O visi likę yra tiesiog bandami kol kas užčiaupti tam tikrom priemonėm, gazdinant, bauginant, bet nebūtinai jie taip galvoja. Tai va čia ir yra klausimas, ar atsiranda žmonių visuomeniai, kurie pasako, kad baigiam su visa šita... Nu, apsimetinėjimų ir čia vat padlaižiavimų visokiem, nu, mažumom iš esmės. Taip. Kurios ten turėdamos vos 11 balsų Seime sugeba laikyti paėmusios už geros vietos visą likusią daugumą ir šokdinti iš esmės Lietuvą. Vėliau, visi LGBT gyvenimo įgūdžio programa ir švietimas ir Stambulo konvencija yra dūmų uždanga milijardam. Tai tegul ir taip, bet aš kalbu apie tai, kad nėra čia dauguma. Taip, bet... Ir nėra tai jėga. Bet mes paskutinės dvi savaitės apie tai šnekam. Mes esam, taip sakant, žiopliai, kad mes leidžiam lipti ant galvos. Taip. Ir čia yra mūsų problema, taip. Ne jų. Kaip aš sakiau, visam pasaulyje yra valdininkų kova prieš žmonės. Ir kol kas valdininkai, kadangi jie savo rankose turi resursus, laimi. Kaip patikėt, kad tai bals? Čiagi ne reklaminė laida Aurelijaus Verygos. Tikrai ne. Bet mes taip paprasčiausiai šnekame. Ir kuo toliau, tuo aišku, kad Daukanto aikštėje nėra kas veikti. Va mes matom paskutinius 5 metus, ką nuveikia? Nu, ne kažką. Ne kažką. Nu, vat. Kiek jūsų yra Seime? 10 dabar, ne? Ne, mūsų daugiau yra. Jeigu apie frakciją kalbėjom, tai mūsų yra 20. 20 frakcijų. Taip, bet mūsų yra 20-141. Taip va. O reikia, kad būtų mažiausiai 50, kad tu galėtum ir turėtum ką veikti. Ką veikti. Daukanto aikštė. Kad galėtum keisti šitos dalykus kartu su Daukanto aikšte. Nu. Kartu. Kitaip, nulis. Taip. Kitaip tai yra iš tiesų tada pabuvimas... Smagu pašnekėti su Aurelium, tikrai ne paskutinį kartą. Ačiū. Ačiū. Nu, pasakyt, nori banalią frazę, ne kad nerožėm grįstas kelias. Nu ir nekilimais. Šansų, aišku, yra nedaug. Kitą kartą aš turiu domenų, kiek jie ruošės pinigų surink, kokį biudžetą statys trim rinkimam. Taip, nežinau. O kadangi Karbauskis yra žukas, pinigų jis jums neduos rinkimams. Taip, kad turėsite savo plikais pasturgaliais lakstyti po Lietuvą ir aiškinti, kad
mes geriausi. Ne viską, ar ne už pinigus galima nupirkti. Ne viską. Žinai, jie daug gali, bet ne viską. Viską galima nupirkti už labai didelius pinigus, Aurelijau. O tokių neturi ir tie, kurie bandys pirkti. Tokių didelių pinigų. Turi. Nu, aš nesutinku su tavim. Bet čia turi. Likim prie savo nuomonės. Vieną pavadinimą pasakom ir mes abudu jį žinome. Ir jis duos tiek, kiek reikia. Jis duos tiek, kiek reikia, kad Kreivys išlaikytų įtaką energetikos ministerijoje. Kad konservatoriai išlaikytų įtaką finansų ministerijai. Jūsų ministrai buvo ne jūsų ministrai. Nei Šapoka, nei Vaičiūnas. Kai kurie taip. Nei Šapoka, nei Vaičiūnas. Pripažįsti? Nu, aš į personalijas nelysiu, bet yra ne vienas, kuris buvo nemus. Tai va tie, kurie atidavė 26% kartu su Skverneliu. Tai va nei Šapoka, nei Vaičiūnas. Ne paskutinis pokalbis, dar kol kas tik tai pasiskelbęs, bet oficialiai nepradėta reklaminė kompanija. Todėl galim kalbėti apie prezidentūrą. Toliau, kai prasidės reklaminė kompanija, bus Seimo narys Aurelijus Veryga, kuris nelies prezidentūros temos. Čia taip įdomu. Nėra ką veikti daug ant aikštėj. Ačiū, mėlėjai. Iki kitos savaitės. Ačiū.